Gegužė ne tik paukščių klegesio ar augalijos suvešėjimo mėno, bet ir didžiųjų darbų pradžia. Neveltui anksčiau buvo vadinamas sėmeniu sėjiniu. Vita, kokiomis naujienomis pavasarį užbaigs konsultantai? Ramune, turime karštą naujieną. Norinčius nustatyti tikslią žemės sklypo ribas ir tikslų jo plotą, kad vėliau naudojant, vykdant statybas, perkant, parduodant, atliekant kitus notarinius veiksmus ar sandorius, nekiltų įvairių nesusipratimų, kviečiame naudotis nauja specialistų paslauga žemės sklypų kadastriniai matavimai. Taigi, nustatysime žemės sklypo ribų posūkių taškų ir riboženklių koordinates, bei tose vietose įtvirtinsime riboženklius, apskaičiuosime tikslius žemės sklypų plotus, parengsime žemės sklypo planą ir suformuosime nekilnojamo turto objekto kadastrinių matavimų bylą. Pasirūpinkite iš anksto ir nereikės susirūpinti paskutinę minutę. Ačiū, Vita. Augalininkystės ūkiuose pats darbymetis. Atsinaujinus augalų vegetaciją esant palankioms oro sąlygoms, pradėjo plisti ligos bei kenkėjai. Todėl labai svarbu laiku pasirinkti tinkamas kontrolės ir augalų priežiūros priemonės. Jums padės augalininkystės konsultantai, kurie įvertins pasėlių būklę, nustatys ligų kenkėjų daromą žalą pasėliams, pateiks nešališkus patarimus dėl kompleksinių priemonių taikymo kovojant su kenksmingais organizmais, rekomenduos augalų apsaugos produktus atsižvelgdami į kenksmingų organizmų plitimo, žalingumo ribas ir užpildys augalų apsaugos produktų naudojimo apskaitos žurnalą. Užsiregistravę sistemoje IKMIS augalų vegetacijos metu susipažinsite su žaladarių plitimo, jų pažeidimo intensyvumo rezultatais iš visos Lietuvos. Rasite ir kitos naudingos informacijos. Visos IKMIS paslaugos nemokamos ir prieinamos bet kuriam turinčiam interneto ryšį. Siekiantiems geriausių gyvulininkystės rezultatų, jauki mobilė laboratorija atvykę mūsų specialistai nustatys ankstyvą viršingumą ir patars reprodukcijos gerinimo klausimais, ištirs pašarus ir pagal rezultatus sudarys racionus, esant poreikiui, atliks kraujo šlapimo tyrimus, įvertins gyvulių sveikatingumą. Atsižvelgdami į gautus rezultatus suteiks profesionalias rekomendacijas. Konsultuokitės ir dėl pašarų gamybos technologijų. Pasirūpinkite ūkio darbuotojų saugumu. Specialistai, atsižvelgdami į aplinkybes ir įvykusius nelaimingus atsitikimus, jų priežastis, konsultuoja ūkininkus, vyksta į ūkius ir įvertina situaciją. Pagal galiojančius norminius teisės aktus paruošia darbų saugos dokumentaciją, pagal poreikį instruktuoja darbuotojus. Konsultantai padės įvertinti, ar jūsų ūkis atitinka kompleksinės paramos reikalavimus. Turinčius miško, gegužės 24 dieną 14 val. Kviečiame dalyvauti nemokamuose nuotoliniuose mokymuose. Sužinosite, kaip pasirūpinti miško sanitarinė ir priešgaisrinė sauga. Pasibaigus finansiniams metams, rekomenduojama atlikti ūkio veiklos rezultato analizę. Tai vienas iš objektyviausių būdų, padedančių geriau suvokti ūkyje vykstančius procesus ir atsakyti klausimus, ar einama teisingu keliu, kokios yra plėtros galimybės, ar negresia nemokumas ar bankrotas. Priminame, kad iki gegužės 31 dienos ketinantis investuoti į šiuolaikines miškų ūkio technologijas gali kreiptis paramos, o nuo gegužės 2 dienos paraiškas paramai gauti gali teikti ir smulkieji ūkininkai. Kviečiame kreiptis į konsultavimo tarnybos konsultantus, kurie įvertins jūsų verslo plėtros galimybes ir pasikeitus poreikiams padės juos įvertinti ir pasiūlys paslaugas, kurios leistų pasiekti naujų tikslų. Juk kiekviena detalė svarbi. Daugiau informacijos ieškokite konsultavimo tarnybos interneto svetainėse.